Jau 5 metus Lietuvos tūkstantmečio vaikų laidoje varžosi sumaniausi moksleiviai. Sezono pabaigoje 8 finalininkai pasitempę ir pasipuošę skuba į prezidentūrą pas Lietuvos Respublikos prezidentę ir laidos globėją Dalią Grybauskaitę. Nuotaika tikrai gera, ramu, jaudulio lyg ir nėra. Gal kada nors sugrįšim čia vėl? Kažką specialaus atsinešiai į šią šventę? Dovanų prezidentė. Smagu, kad tokios galimybės yra ateiti į prezidentūrą, pamatyti viską iš arčiau. Kas yra svarbiausia ruošiantis aplankyti Lietuvos Respublikos prezidentą? Manau, gera nuotaika, geri draugai šalia ir graži šukuosena. Didesnis jaudulys buvo tūkstantmečio vaikų studijoje ar atėjus į prezidentūrą? Studijoje. Vis tiek reikia gerai pasirodyti prieš prezidentę, bet nejaučiu tokio jaudulio, kai buvo finale. O dabar tyliai sušūkime savo šūkį. Ačiū! Šiemet Lietuvos prezidentė asmeniškai pasveikino 8 finalininkus. Tai 5-okas Julius Baronas, 6-okas Rytis Stankevičius, 7-okė Eglė Legaitė, 8-okas Herkus Gudavičius, 9-okas Giedrius Pakalka, 10-okė Adelė Stankevičiūtė, 11-okė Austėja Emilija Žiūraitė ir 12-okas Džiugas Misevičius. Išskirtinės žinios, neeiliniai gabumai ir reakcija jiems dovanojo tūkstantmečio vaiko titulą ir taip trokštamą statulėlę. Šiandien mūsų laidos herojai turėjo galimybę apsilankyti prezidentūroje ir pamatyti, kur yra priimami valstybiniai sprendimai. O galbūt kai kurie atėjo pasižiūrėti ir būsimos savo darbo vietos. Bet aš manau, kad juk nereikia, kad visi žmonės taptų prezidentais. Nereikia, kad visi taptų patarėjais ar labai svarbiais politikais. Net nebūtina, kad visi taptų Lietuvos tūkstantmečio vaikais. Svarbiausia yra tai, kad mes visi kiekvieną dieną savo darbuose, savo šeimoje, savo gyvenime turime galimybę pasaulį, Lietuvą ir save padaryti šiek tiek geresniais ir sukurti šviesesnį ir prasmingesnį rytojų. Aš linkiu jums prasmingos ir gražios vasaros ir atsisveikinu su jumis iki kito sezono. Rock and roll!